Giedriu, aš žinojau, jog sakoma, kokia yra naujųjų metų išvakarių diena, va ši diena, kai mes sutinkame juos, tokie bus ir metai. Ar kada girdėjai? Ne, negirdėjau, bet aš tikiuosi, kad taip ir bus. Kažin, ir tikiuosi, kad ši diena bus gera, svarbiausia. Taip, taip, taip. Ir kažin, ar daug kas atsimena, kokie jį buvo. Matyti, jau šampano taurės kilnoja ir klausosi mūsų, turbūt linksma namuose. Ir mes pasitinkame kitą atlikėją, tai yra Jona Gedmintaitė. Ovacijos skamba jai. Ji šį vakarą atliks Kunigundos ariją iš Leonardo Bernsteino operos Kandidas. Myself for is a star. My father like a 20
Nuostabioji Joana Gedmintaitė.